Ir sveiki, mėlyjei. Tai ką, 9 tikriausiai pamoka HTML plus CSS. Tai šioje pamokoje pradėsime biškį vėl, pažaisim su stiliais ir tiek. Aišku, nekelsim dar į atskirą failą ir jo neintegruosim, tai tiesiog kursim savo HTML failiukėje tuos stilius ir žiūrėsim, kas mums gaunasi. Tai tiesiog atsidarom savo įprastą index.html failiuką ir žiūrėsim, ką ten viduj turim. Tikriausiai turėsim lentelę, nes aš jos dar neištryniau. Tai va. Nagi, greičiau. Kaip mano mokytoja sako, stupid kombucha. Ar kaip jinai ten. Ei, jeigu aš nepajungiau. Sustab. Na ir kaip matote, man jau pasijungė, iš tikrųjų be reikalo buvau ir sustabdęs, nes pasijungė po kelių sekundžių. Tai va, aš tiesiog ištrinsiu šitą ir šitą. Taip pat, žiauriai sorry, bet pamiršau praeitoj pamokoj prašyti jums, kad čia dar reikia įdėti vieną atributą. Tai būtų type ir kavarse text or CSS. To tiesiog reikalauja taisyklės. Ir dabar tiesiog susikuriame paprastą kelis paragrafus ir paliksim mūsų tą taip vadinamą pamokėlę. Čia, nežinau, pasirašom, galim labas, ką tu, o čia, nežinau, ką nors irgi nieko geriau. Ir dabar sukursime stilių. Jo, šitiems stiliams. Tai tiesiog, kaip ir praeitoj pamokoj buvo TR, tai čia tiesiog P ir atidarom stiliaus, nežinau kaip čia pavadinti. Tiesiog vieta, kur bus rašomi stiliai. Ir tikriausiai jūs matote, kad čia, palaukit, aš pabandysiu padidinti, kad čia yra tas, va čia vaizdas tikriausiai, o mastelis, kad čia yra citrila, kad čia yra štai toksai skliaustas, nepaprastas, o tas toksai truputį, nežinau, sulaužytas, kaip, nežinau kaip čia pavadinti. Ir taigi sukuriam kažką. Tai tiesiog pakeičiam spalvą, tai rašom color ir nežinau kokia green, tai būtų žalia. Ir aišku, čia galime rašyti ir spalvų kodus, kadangi visų spalvų tiesiog žodžiais prieiti neįmanoma. Tai pabaigoj pamokos parodysiu, iš kur jų pasiimti. Tai tiesiog išsaugom ir pažiūrim, ar viskas gavosi. Ir jo, pažaliavo abudu P tagai. Taip pat galime pakeisti ir šriftą. Tai tiesiog rašom, yra tam tikra funkcija font family, yra pagrindinis šriftas, bent jau manau, kad taip verčiasi. Ir tiesiog, nežinau, mano mėgstamiausias yra šitas Comic Sans MC lygtais, ar MC, ne, MC lygtais. Ir išsaugom ir pažiūrim. Ne, tai tikriausiai MS. Ir dar netoks. Na, tiesiog tada parašom kokį tą home. Tas tikrai yra tą home. Ai, čia suklydau. Dabar pabandom. Nors užteks ir tokio. Ir pasikeitė, ar nelabai. Jo, matote, šitas pasikeitė. Vis tiek aš tam uždėsiu. Comic Sans MC.
Aš be žodžių. Tiesiog. Vau, sėkiai. Bet, čia man atrodo, ar čia paryškintas. Na, nežinau. Bet mes dabar, ar ne, nustatėm, kad visiems P tagams būtų. Bet mes galim padaryti, kad būtų ir tik tam vienam. Tarkim, vienai eilutei vienas stilius, o kitai eilutei kitas, bet jie abu yra P tagė. Tai šitą, manau, nutrinam tiesiog, nes mums jo nereikės. Ne, dar palikime. Ir čia įrašome class ir bele kokį pavadinimą, kokį norit. Tai aš manau, tarkim, koksai pirma eilutė, o čia class antra eilutė. Ir tiesiog dabar išsaugome ir pažiūrime. Ir iš esmės niekas nepasikeitė, nes mes dar nepritaikėm stiliaus. Tai tiesiog išsinom dabar jau šitą. Ir čia rašome taškas, tada klasės pavadinimas. Tai būtų pirma eilutė ir tada P ir atidarom stilių. Tai pirmos eilutė, klasė, pirma eilutė ir tos klasės P tagams. Tai rašom, nežinau kokį čia. Nežinau net kokį čia. Ai, nu tarkim, uždėkim tą spalvą. Oi. Tarkim, red, raudona. Ir dekoracija. Tai būtų text decoration underline. Tai tiesiog pabrauksime. Ir išsaugom ir pažiūrim. F5. Ir kas čia ne taip. Štai va, P nereikėjo. Nes kai parašom P, tai būtų, va, šitaip turėtų būti. Tarkim, P lapuks. P. Ir dabar jau čia bus tas stilius, kurį dabar parašysiu. Copy ir P ir, tarkim, išimam tik šitą ir viskas. Ir nagi. Ai, nesmė. Tai, va, svarbu pavyko. Tai, jau. Va. Ir dabar antrai tai eilutei pritaikykim. Tai būtų antra eilutė. Ir nežinau, gal text, tarkim, align center, kas yra, išmokom, tikriausiai 7 pamokoj. Ar, nu, kai kuriam lenteles. Kas per velnės dabar? Aling. Align. Oi, ir vėl. Kažko šiandien nelabai sekasi. Nu, būna. Ir kaip matote, centre. O jeigu tiesiog parašytume paprastą tekstą, tarkim, L'Oreal Ipsum ir būtų nieko nepritaikyta. Nieko nepritaikyta. Va. Ką? Sakau, nesisek šiandien, nekreipkite dėmesio. Va, nieko nepritaikyta. Tai ką čia dar žadėjau padaryti, palaukit, leiskit pasižiūrėti. Na ir nieko daugiau nenorėjau šiandien. Ai, taip pat, pavyzdžiui, įdedam ar ne B ir tą pačią klasę. Ir štai, pavyzdžiui, pirma eilutė. Ir čia uždarom, aišku, nepamirštam.
Ir tam B tagui prisitaikys štai šitą klasę, bent jau turėtų. Jo, pasidarė, matot, jisai ir paryškintas, ir su klase, tai yra su stiliumi. Tai ką, tiek šioje pamokoje. Ačiū, kad žiūrėjot.